Gyvūnų kopiravimas Lietuvoje uždraustas, kaip ir daugumoje, kaip ir minėjot, išsivysčiusių šalių, tai kodėl tai yra uždrausta? Nes, sakykime, tai yra ėjimas prieš gyvūno natūrą, tai yra pažeidžiamos jų teisės, nes gyvūnas to dalyko nepasirenka ir tai yra, sakykime, tik dėl žmogaus noro dalykas, kad vienam žmogui kirptos, tarkim, ausys kopiruotos yra gražiau negu paprastos ausys ir tai yra visiškai žmogaus pasirinkimo reikalas, kad jis nusprendžia už gyvūną. Tai yra dėl to ir uždrausta, nes tai yra gyvūno, sakykime, toksai kaip ir kankinimas vardan grožio. Ar, žinoma, kokiose šalyse dar tai legalu? Taip, tai yra, sakykime, trečiarūšės šalys, Rusija, Baltarusija. Tai dėl to vien tik atsižvelgiant, tarkim, į priekį, dėl ko mes ir gydytojai, ir veisėjai nerekomenduojame įsigyti gyvūnų iš ten, nes jūs prarasite galimybę dalyvauti kai kuriuose šalyse parodose, tarkim, su tuo gyvūnu, nes atsiradusi dabar jau yra, sakykime, tokia prevencija to dalyko, kad nebeleidžia įti į parodas su kopiruotom ausim, uodegom ir panašiai. Norima išlaikyti gyvūnų kaip veislės kažkurios, kad jis būtų toks, koks jis yra, nekeičiant jo išvaizdo dėl kažkokių žmonių pasirinkimo estetikos ir panašiai. Kokios žalos tai padaromos gyvūnui, jo fiziologijai? Sakykime, tokia pati pagrindinė žala, kad tai yra pašalinama jo arba dalis ausies vardan to, kad būtų gražiau, o tai yra, sakykime, bereikalingas reikalas. Tai nėra kažkoks, sakykime, sveikatos pagerinimas ar kažkas, o tiesiog paimama, išoperuojama ir vardan tik to grožio, o apčiuopiamos naudos pačiam gyvūnui neduoda dažniausiai. Aišku, būna tokių atvejų, kad tenka pašalinti dalį ausies, dalį uodegos, bet tai yra dėl sveikatos reikalų, dėl sveikatos sutrikimų, kad stengiantis pagerinti tą gyvenimo kokybę gyvūnui. Tikimybės, kad pašalinti per daug pažeidžiant nervus visada yra, kalbant apie uodegą, ko pasakoja, tarkim, tai atliekama, aš net nenorėčiau šnekėti apie tai, kaip gali būti, bet galima sutrikdyti sveikatą, pažeidžiant nervus, kad gyvūnas nelaikys šlapimo ir panašiai. Bet aš įsivaizduoju, tie blogi gydytojai, kurie tai daro, tai jau daro taip, kad būtų gerai. Kol tai būdavo legalu, mes vis tiek neįsivaizduom, neįsivaizduodavom ankstesniais laikais, kaip atrodo dobermano veislė šuo su nekirptom ausim, su uodega ir panašiai. Kalbant amerikiečių Staffordshire, irgi jau dauguma būdavo su kopiruotom ausim ir mes net neįsivaizduodavom, kaip tai turėtų atrodyti. Visa laimė, kad dabar mes einam tuo klausimu, jau nuėjom didelį žingsnį į priekį ir pagaliau yra sukovota už tas gyvūnų teisės ir mes turim tas veislės atrodančias taip, kaip jos ir turi atrodyti gimę.